Praėjo mėnuo po jūsų paskyrimo, mėnuo iki naujų mokslo metų, čia tokia savotiška pusiaukelė. Ar jau susigyvenote su savo pareigomis? Sunku apibūdinti, ką reiškia susigyvenimas. Jaučiuos panašiai kaip ir pirmą dieną, kad jaučiausi. Daug iššūkių, didelė atsakomybė. Suprantu, kad kas bebūtų švietime, dėl visko būsiu kaltas asmeniškai ir priimu šitą rolę.